Labas visiems, sveikinuosi su jumis ir vėl nekilnojamo turto brokerė Ernesta. Ir šiandien noriu paskirti visą dėmesį tokiai temai apie brokerio saugumą. Kodėl mes dažnai norime saugumo, bet mes atmetame brokerio pagalbą, kodėl mes jų vengiame, kodėl vis tik yra prikurta įvairių grupių Facebook'e, betarpininkų, nuoma betarpininkų, pardavimas betarpininkų ir panašiai, bet mes lygiai tuo pačiu norime saugumo. Tai aš dabar noriu įvardinti punktus ir paaiškinti, kodėl ir kuriuose vietose brokeris vis tik gali suteikti papildomo saugumo. Tai visų pirma, ar mes kalbėsime apie nuomą, ar mes kalbėsime apie pardavimą, visur yra sutartis. Dažnai, nesinaudodami brokerio paslaugomis ar teisininko paslaugomis, mes neturime kitos išeities, kaip tik sukurti patiems reikiamas sutartis arba ištraukti jas iš interneto. Viskas su tuo yra gerai, jeigu tai yra patikrinta teisininkų saugios sutartis, patikimi šaltiniai ir taip toliau. Bet atminkite, kad brokeris dirba su teisininkais, su specialistais, jo sutartis būna ruošiamos būtent specialisto, ne jų pačių, atsižvelgiant į visus įstatymus ir taip toliau, kad visos šalys būtų apsaugotos. Tai vadinasi, jūs gaunate jau automatinį tokį saugumą, kad jūs pasirašysite tikrai saugią sutartį, neištrauktą iš interneto ir neišpiršto už tais įstatymais, punktais ir panašiai. Tai vadinasi, jūs jau šioje vietoje būsite apsaugotas tiek jūs, tiek pirkėjas arba nuomininkas, nuomotojas, nesvarbu, žodžiu, abi šalys bus apsaugotos 100% ir jeigu kažkuriai šaliai kažkoks, na, nutiko kažkokia tai problema, galbūt nesilaikymas yra punkto vieno ar kito, brokeris tikrai bus pasiruošęs visuomet pagelbėti, atsakyti klausimus, tai jūs jau gaunate automatiškai ir tokią kaip pagalbą netgi tolimesniuose veiksmuose, nes galite kreiptis į brokerį bet kada dėl sutarčių punktų. Kitas momentas, tai kalbant apie dokumentus. Brokeris visuomet sužiūri ir sutikrina visus dokumentus, ar jie yra tvarkingi, ar gali įvykti pirkimo pardavimo sandoris. Tai šioje vietoje pirkėjai yra didžiulė vertė, todėl kad dažnai įvyksta tokių sandorių, kuomet pardavėjai nuslepia apie kažkokius tai pakeitimus, neatnaujina savo dokumentų, negauna tam tikrų leidimų, tuomet sandoris užsitęsia arba jo visai negali sudaryti, arba viskas įvyksta sėkmės tiesiog reikalas, viskas įvyksta sėkmingai, bet būna nutylėti tam tikri niuansai. Ir tuomet gaunasi taip, kad pirkėjas lieka apgautas, tai vat brokeris šioje vietoje yra reikalingas tam, kad sudėliotų visus taškus, sutikrintų ir kad viskas būtų sklandu, teisėta ir tvarkinga. Na ir paskutinė mano mintis, tai labiau skirta pardavėjams arba nuomotojams, tai su brokeriu jūs galite jausti saugumą ir ramybę, kad neprašausite su kaina. Nes įvertinti kainą ypatingai šiais laikais pakankamai yra sudėtinga kiekvienam, bet brokeris turėdamas prieigą prie nekilnojamojo turto įvykusių sandorių, mokėdamas ištyrinėti, patikrinti, nustatyti kainą, turi didesnį šioje vietoje pranašumą ir gali vertinti kur kas tiksliau, negu tiesiog privatus žmogus su tuo nesusidūręs ir su tuo nedirbantis. Tai tikriausiai kiekvienam būtų gaila sužinoti, po kurio laiko, kad galėjo savo turtą parduoti 15 tūkstančių didesnė suma arba išnuomoti kur kas didesnė suma. Tai šioje vietoje tikrai vertėtų neatmesti brokerio pagalbos, nevengti pasikonsultuoti, nevengti pasikalbėti ir kaip tik priimti nekilnojamojo turto tarpininko pagalbą. Šiandien iš manęs minčių tiek, norėjau pakalbėti ir paaiškinti į saugumo prasmę ir vertę brokerio.
tai tikiuosi, kad kažkam pasidarė aiškiau, kažkas galbūt permastys, pagalvos ir iš tiesų prireikus kreipsis į tarpininką. Būtent vien dėl tos priežasties, kad tai yra daug sunkiau daryti. Taigi ačiū visiems uždėmesi ir iki sekančių susitikimų.